Taigi sveiki visi su jumis Edvis ir šiandieną, Hebra, mes esam vėl prie proto Edvis žaidžia fanų kartos mepus. Ir pastarį kartą labiau mepas numeris vienas ir šį kartą mes esam prie dviejų arba trijų mepų, nežinau, priklauso ant kiek ilgi bus šitų mepai. Na ir mes dabar esam prie pirmo mepo, čia prašyta mepa kūrė top faktai, čia yra dar vienas top faktų mepas, nors praeitas mepas buvo jo paskutinis mepas, bet čia yra dar vienas pasirodo. Kas yra famikomas, nežinau kas tai yra. Maklaratūra, nu gerai, kiaušas dar vienas, aš vis dar nežinau kam tie kiaušai reikalingi. Uždeglas, kas yra čia. Sveikas, vis dėlto pamelavau, kad baigiu kurti mepus, kursiu ir kursiu dar. Šitas mepas pradėtas kurti po to, kai įkėlėte 199 fanų mepų dalį. Tą dalį laimėjo dvi mergaitės, su visa pagarba pripažįstu, kad jų mepas kol kas geresnis už mano visus mepus, taip. Aš realiai pamiršau jau jų mepą ir aš pamiršau daugelį jo mepų. Mano atmintis, brazu, kad nėra tokia gera. Tačiau visi jie nebuvo faina išgirsti tai iš Edvių lūpų, kad jų mepas geresnis už mano ir Fruko. Vis dėlto mes irgi įdedam darbus ir meilės į tuos mepus, Frukas tai apkritai. Na bet nieko blogo, šitą mepą kūriau kaip niekad motivuotas, iš ties buvo faina įkurti, kodėl, ogi nes tema labai faina man. Manau visi šie temoje turime kažko savito. Kompiuteriniai žaidimai. PS, render distance minimum 11, kad matytųsi viskas. Okay. Taipogi noriu pasakyti ačiū Martynui, kuris man šiek tiek padėjo su vienos užduoties statybomis. Ačiū ir Frukui už komand blok pamokėlės. Na dabar go. Gerai, pasidariau render distance ir be to čia reikia pasimti šito dalykas. Gordono, Freemano, Laros Croft, Pirotechniko ir Soniko. Okay. Čia aš plikas. Kodėl aš plikas? Gerai, čia yra didelis senovinis monitorius. Wow, koks ten, čia yra mygtukas, ką jis daro. Loading. Okay. Pradžioje klausimai. Oh my gosh, 13. Gerai, pirmas ir aš negaliu paspausti nieko. O, pagaliu. Kas čia? Žaidimas vyksta žaidėjus suformuojant į dvi skirtingas komandas, vadinamas mėlyna ir raudonoje. Mažiau naujintuose žaidimo žemėlapiuose yra likusios senų spalvų komandos, mėlyna, violetinė komanda. Priklausomai nuo pasirinkimo. Neįsivaizduoju, aš nesu žaidęs nei vieno iš tų žaidimų gyvenime. Bandom šitą. Pataikiau. Ūkininkavimo modeliavimo maisto The Farming Simulatorius, gerai. Rockstar North sukurtas 2004 metais San Andreas. Japonijos komandos Taito sukurtas šaudyklinis žaidimas žaidimo automatams. Žinau Space Invaders, bet šito nesu girdėjęs, tai spėjau Space Invaders. Gerai, pataikiau. Veiksmas vyksta postapokaliptinė PUBG. Ne? Aptikta klaida. Ir gal reikėjo man žinokit viską perskaityti realiai, aš neperskaičiau visko. Tada reiškia Fortnite, okei. Okay. Perėjom pirmą, einam į antrą. Kas yra Grautopija? Gerai, einam į Grautopiją. Visą laiką tiesiog eik. Visada spustelk, spam point. Okei, okay. Visą laiką tiesiog eik. Okei, okay. Gal man čia reikia eiti, ne, nereikia. Eik tiesiai, mes Grautopijoj. Aš jau kažkurį kartą Grautopijoj gaunasi. Op. Okei, okay. Kas čia turi daro, nežinau. Peršokom, ten galėjom numirt. Ką čia turiu daryti aš? Oh, čia yra nematomi hebra barjer blokai laiptai pasirodo. Okei, okay. Turim saplingų kažkodėl tai. Kur aš šitą ženklą net neįsivaizduoju? Sakai, tiesiai, kodėl kas čia yra prie ženklai? Čia yra tiesiog random ženklai. Einam tada dar toliau. Čia parkūras, beveik parkūras, realiai vėl laiptai nematomi. Ir aš nu vis nematomais laiptais kažkodėl. Ir man atrodo, aš jų gale. Okei, okay, hebra, mes perėm antrą žiūrėti, einam dabar trečią tikriausiai. Trečias yra Minecraft. Gerai, kaip gerai, kad aš su tom žaidime vėl klausimai, spam point. Ai, visi klausimas yra čia. Kaip pradžia vadinasi Minecraft? Cave game, cave game'as vadinasi pradžiai. Labai senai jis taip vadinasi. Kokia šansai, kad laukuose avis atsiras su rožinė vilna? 0.5 tikriausiai. Tikriausiai ne, nes nieko nei... Ai, čia mygtukai yra. 0.5 tikriausiai. Jo, okei. Okay. Aš bandžiu ženklą spaus kažkodėl tai. O čia čia tai tuščia. Jei Minecraft išties būtų realus pasaulis, vieno kubelio dydis būtų vienas kvadratinis metras. Ir aš vis ant ženklo spaudžiu. Kodėl aš ant ženklo spaudžiu? Kuris žaidimas labiau panašus į Minecraft? Dragon Quest Builders, Terraria. Nežinau, kas čia per žaidimas, tai spėju Terraria. Ne. Tada šitas žaidimas, kad ir kas jis yra realiai, aš to žaidimo net nesu girdėjęs. Tai. Minecraft yra tarsi smėlio dėžė, o jo galimybės riboja tik žaidėjo vaizduotė. Perėjom trečią, einam ketvirtą. Grand Theft Auto San Andreas. Okei, San Andreas Redstone. What? Čia jis atkūrė tą San Andreas'o, kažkokį tai, nežinau kaip sakyti, ne pagrindinį ratą, bet ten kur CJ gyveno bent jau pradžiai. Oh my gosh. Palaukit, aš ieškau redstone'o? Aš ieškau redstone'o, čia reikia 10 redstone'ų. Ir čia žinau, kad yra toks nevaikiškai nemažas plotas, kur aš galėčiau surasti redstone'o. Bent jau vieną tai turiu, kas yra gerai. Ir čia realiai yra tiek daug barelių visokiausių. Nu jau radau du. Ir dar čia kelių aukštų vien pastatai yra. 3. Nu gal čia visai kiek lengviau negu šis, daugiau turiu 4. Realiai aš tik vienam name buvau, bet jau turiu 4. Kainam į kitus namus. Aš taip laukiu, tai yra garažų, kuriame mirksi kažkodėl tai. Ha, turim 5. Einam iš tą namą. Jisai juodas. O čia, ką čia, gerai, turim kažkas kamuolį, šiaip čia žiauriai cool vieta šita yra. Gerai, kiekvienas namas realiai yra visgi tuščias. Iš dalies gerai, kadangi bent jau nėra toks didžiulis plotas, tai man nereikia tiek daug ieškot. Bet turiu tai tik 5, o reikia dar 5. Aha, vienas buvo čia. Aha, vienas buvo kažkokioj tai mašinoj, nupjautoj lyg ir. O, radau 7, ja, 8, ne 7 jau radau. Aha, aš jau turiu 8. O, radau hebra 9 prie kažkokio namo. O, radau ir paskutinį. Jis buvo prie kažkokio dar vieno namo. Šiaip čia žiauriai gražiai padaryta šitą vietą, čia realiai wow. Yra laikas spėti įeit, atsidarom ir įeina mygtukas, jei. Ir mes čia turim
League of Legends. Man asmeniškai tikriausiai numeris vienas nemėgstamiausių žaidimų. Mir kažkaip. Man asmeniškai hebra tokio stiliaus žaidimai kaip tas LoLas ar Dota 2 tiesiog žiauriai nepatinka. Aš nežinau kodėl, bet mane žinau, kad niekad nekabliavo tokie žaidimai. LoLo nesu bandęs, bet esu bandęs Dota realiai ir esu bandęs daug panašių stiliaus žaidimų, bet mane žinau, kad jie niekada nekabliavo ir aš tiesiog nežinau kodėl, bet aš realiai aš negaliu jų žaisti, nes jie tiesiog atrodo, kad sukurti nervuot žmonės ir tiek. Realiai aš žinau, kad nežinau nei vieno referenco, kas čia yra, tai nes aš to žaidimo nežaidžiu ir aš neįsivaizduoju, kas čia pirmiausias. O, bet čia yra šilkarboksas, kuris yra tušęs. Aš čia gal galiu užsiparkūrint bendrai. Okei, okay, hebra, žinau, kad biškai eina užsiparkūrint man čia aukščiau, bet vis dar nematau būdo mirt. Ten tas užtruktų, žinau, amžinybę. Bandom spausti visus mygtukus, kuriuos galiu rast, kadangi realiai čia mapė daugiau nieko nėra, tik mygtukai. Ir aš ten realiai, aš galiu mirt realiai ten šaknėdamas, bet ten baisiai ilgai užtruks. Ir aš pamiršau, ką aš spaudžiau. O, gerai, vienas mygtukas teleportuoja pasirodo. Gerai, krentam kažkur tai. Krentam į tą daiktą. Numiriau. Gerai, čia buvo penktas, nam šešta. Šeštas tai yra Fortnite, šitą esu žaidęs vieną kartą, tada kada filmavau. Ar šis personažas iš Fortnite? Neįsivaizduoju. Žaidžiau vieną kartą. Ne, nepataikiau. Taip. Šitą tai žinau, kad yra taip. Šitas yra ne. Šitas spėju, kad taip. Šitas spėju, kad ne. Čia tai žinokit visiškų fuksų. Čia yra Pac-Man, gerai šitą dalyką, na, originalo tai nesu žaidęs, bet wow, čia kaip cool atrodo, ypač su shaderiais. Lauk, čia man į kažkurią pusę reikia eit. Čia gal mane vysis kokie nors vaiduokliukai. Okei, čia yra žiauriai unikalus labirintas. Ir aš neįsivaizduoju, kur aš einu, bet žinokit, tas glaustauno atspindys šiaip žiūri cool atrodo. Aš net neturiu supratimo, dabar iš kur aš atėjau. Ir aš neįsivaizduoju, kur aš bandau eit. O, kažką radau. Man atrodo, čia ne, čia buvo pabaiga. Kažkaip radau, nežinau kaip. 8 Robloxą. Esu, na, irgi žaidęs vieną kartą ir tuo pačiu metu filmavau. Čia vėl yra mygtukai. Gal vėl spaudinėjau mygtukus. Šiaip nežinau, ką aš dar turiu padaryti. Spaudžiu tiesiog mygtukus visus pirmiausia ant žemės, po to visus ant lentos suspausiu. O, vienas suveikė. Čia gal Find the Button mapas. O, būtų logiška, kad čia būtų Find the Button. Gal šitai kažkuris, ne? Ką dar šitas? Nieko. O, čia tiesiog yra Find the Button. Realiai iš dalies tas LoLo mapas irgi buvo Find the Button iš dalies, teoriškai. O čia yra mygtukas dar, gal šitas? Ne, gal šitas tada? Ne, gerai, dar turim čia du mygtukus, gal kažkuris iš tų. Visgi ne, ir visgi taip. Oh my gosh, kiek daug mygtukų. Čia Find the Button, hebra, žinokit, yra super sunku šitam dalyke. Jis tiesiog visur ir aš neatsiminsiu, ką aš jau spaudžiau, ko aš nespaudžiau. Ir gal bus kažkur už durų, pačiu pradžiu, gal reikia šiaip taip, ne, taip nereikia. Žinokit, man atrodo, aš spaudžiu visus mygtukus, kurie ten yra, nebent kažkas fontano kokiam paslėpta yra, čia karvė, ne. Čia kažką radau, aš galiu užlipti ant ženklo, bet man tai niekuo nepadeda. O, čia yra mygtukas, gal ir padeda. O, gerai, tai jau visgi padėjo, čia šalių vėliavos, Lithuania parašyta, Lietuva, aš turiu surasti Lietuvos vėliavą čia, ar kaip suprast, čia būtų sunkiau, jeigu būtų kažkokios random šalies vėliavą, tai aišku, aš random šalies nelabai žinočiau, jeigu ten bus kokia nors vidurio Afrikos šalies vėliava, aš kažko nučiu, kad bus arba pati paskutinė, arba aš jau praėjau, ne, visgi ne, nes radau Lietuvos vėliavą, ir kas bus, kai aš ją dabar paliesiu, gal išteleportuos, o mygtukas, o, okei, okay. Need for Speed'as vairavimas, Volkswagen ID, Nissan Leaf, Renault Zoe, BMW i3, Tesla Model 3, Jaguaras, I-Pace. Jokai, imam BMW i3, aš su juo esu važiavęs. Tikrai, jisai mane vežęs yra BMW i3, ne aš su juo važiavau. Jeigu čia jisai, žinokit, iš tiesų pastatė šitą, čia yra insane, kada yra šitas, ar ten galas. Oh my gosh, čia žinokit, yra įdėta taip nevaikiškai daug darbo. Aš žinokit, žinau, kiek laiko užtrunka padaryti tokį vieną pastatą. Ir čia yra, žinokit, ne vieną valandą darbo įkištai šitą, vat, tiesiog dizainą. Kai kurie žmonės tiek valandų į mapą neįdeda, kiek šitas žmogus įdėjo į tiesiog pastatus. Oh my gosh. Ir šitą užduotį, kad žiūriausia, man užtruko tik tai kokia 30 sekundžių kaip max. Iš dalies labai neapsimokėjo, bet iš dalies žiauriai cool. Gerai, ir perėjom 10 užduotis. Ten kol kas buvo kečiausias užduotis, man asmeniškai. Ten tikriausiai hebra buvo pati gražiausia užduotis per mano visą mapų istoriją, realiai. Gerai, Counter Strike 1.6, parkūras, pumpointas. Parkūras. Gerai, turim Dust 2. Tikriausiai nučiu, kad jeigu paliesiu žemę, kad aš numirsiu. Pointas. Gerai, turim žalią kažkokį daiktą. Žmogus atkūrė CSO mapą. Ką daro violetinis? Spampointas, čia gal nieko. Ką varom į B saitą kažkodėl tai? Įdomu, ar mes prieisim iki A. Spampointas yra ten. Ai, nepalauk, aš negaliu šokti ant tos dėžės. Aš galiu paliesti šitą? O, galiu. Spampointas, okei. Okay. Ir numiriau. Ai, aš negaliu paliesti sandstone, okei. Okay. Aha, pažymėta, kur reikia plantint. Ir mes negalim paliesti sandstone'o pagrindę. Visa kita, ta prasme, aš kaip ir galiu paliesti, išskyrus sandstone'ą. Ir einam dabar iš CT pusės į midą. Turim spampointą, turim spampointą, turim spampointą. Ir einam į midą, einam ant dėžės.
dar šokinėjom, čia yra šiaip žiauriai cool, žiauriai cool. Aš nunčiu, kad mes dabar eisim per, na, šitas duris ir nueisim į A-saitą, spėju. Pampointas, šiaip žiauriai cool, oh my gosh. O, numiriu. Reikia, kad aš vis mirštu tiesiog prie pats pampointų. Jo, mes einam visgi, žinokit, į A-saitą. Šitą vat mapą, tai žinau. Žinau šitą mapą, nuke mapą, seną, naują realiai visiškai nepažįstu ir dar žinau, kokią aš ten žinau. Kešą ir miražavą. Čia tai bus ką veikti su šitu šuoliu, žinokit. Čia reikės sugebėti užtaikyti, ta prasme, šitaip. Oi, ne. Oh my gosh. Jau galvau, kad man čia reikės išsiskleisti vidury oro. Jau galvau, kad čia buvo žymiai sunkiau. Žinokit, džiaugiuosi, kad nebuvo žymiai sunkiau. Ir mes A-saitę esam. Prie šito mepo, man atrodo, žinokit, yra padirbėta daugiausiai, kiek esą buvę dirbėta apskritai bet kokio mepo. Bent jau kol kas taip atrodo. Gal ai, žemyn. Okei, žemyn reikia eiti. Einam į city spavną. Ir city spavne yra endas. Pasibaigė. Jei. Ir varom į 11. Ir čia yra The Hunter Classic. Neįsivaizduoju, kas čia yra. Šaudyklė. Turim graižtvinis šautuvas, revolveris, pneumatinis ginklas, muilo burbulų ginklas ir Kelmės rajono kaimo ginklas. Aš žinau, kad paimsiu abu ir turėsim daug kulipkų. Ką aš turiu padaryti? A, aš turiu pašaudyti į tuos mygtukus tiesiog iš taip. Į kitą taikinį, okei. Okay. Ten yra karvė. Ko čia šaudai? Nežinau. www.edvisklišas.lt. Okei, kaip ačiū, nužudžiau dar vieną karvę ką tik. Jeigu Edvis klišas, tai suplok. Wow, labai stumėt manęs šitas mepas. Jau tuoj bus. Ok, čia tų mygtukų yra gan daug, aš vėl uždžiau karvę. Nekoks iš tavęs medžiotojas. Prašau, čia iš kokias tris karvės nužudžiau. O, ten tai gerai to nepataikiau šis. O, gerai, šitą suveikė. Bandom šitą. Nu jo, o, mes tikrai turime laiko. Kiek galima. Mane stumia mepas, prašyčiau. OMG. Eik šiknon. Ko taip nesiseka? Ką aš žinau, grinai paskutinis, kurį pataikau, pastovi būna geras. O, žiūrėkit, ne. Ok, nulinkome į čia. Team Fortress 2, šito esu sužaidęs. Sudėti daiktus į vietą. Žinokit, pasidėsiu biškį savo stuff. Gerai, vienas, du. Man reikia atkartoti. Aš žinokit, iš kur turiu lantrą, bet nežinau, iš kur aš jį turiu. Aš dabar pamiršau, realiai, aš jį paėmiau iš čia ar ne. Atkartoti reikia, ok. Realiai neturėtų būti labai sunku. Žinokit, pradėsiu tiesiog nuo sofos. Sofa kaip ir done. Ir dabar reikia padaryti dar lentynas. Pirmą lentyną kaip ir iš dalies turiu, bet reikia nukirsti ją jau, nes blogai padėjau. Gerai, man kažkas susiapvalina. Gal nes blogai dedu. Ha, nes aš blogai dedu. Gerai, žinokit, pirmą jau kaip ir užbaigsiu tuo jaus ir pasirodo užbaigiu, bet to lanternas pasirodo turi būti kažkur ten centre. Žinokit, gal iškart pradėsiu šį kartą nuo šitų, nes yra žymiai lengviau taip. Gerai, kaip ir atkartojau lentynas. Dabar taip du fensai yra tiesiai virš ten ir tie, gerai, jau daugmaž tada žinau, kaip dabar užbaigti. Reikia šitaip ir šitaip ir šitie eina keturi, čia vienas ir čia trys. Padariau, ai ne, dar slabai. Slabai eina tiesiai virš garažo, ok. Jeigu čia garažo, aš spėjau, kad čia garažo durys. Ir padariau. O, ir suveikia automatiškai, cool, oh my gosh, dar vienas. Gerai, iron blokai, visokiausias stuff. Ok, žinau, kaip reikia daryti realiai. Reikia daryti šitaip ir tada padėti iron šitus blokus, kelis. Tada padarysim šitoj vietoj, šitaip ir padėsim vėl tris šitaip. Tada čia kažkur flower potas buvo, visgi ne toj pusėj padėjau, bet nieko. Ir mano rankinos nei tą pusę žiūri ant to kažkodėl tai. Gerai, turim staliuką mes šitoj vietoj ir per visą aplinkui eina šitas daiktas. Realiai mano vienas iron duris nei tą pusę žiūri, bet gal suveiks. Tarsi, va tavo rankina nei tą pusę žiūri. Ir, ai, flower potas netem padėtas dar. Pažiūrim, ar suveiks. Ne, nesuveikė. Turim sutvarkyti duris. Gerai, dabar pasidėjo gerai. Gal dabar veiks. O, dabar suveikė. Gerai, 13. The Sims 3. Kaimietis plus meškeriai. Oi, kaip šitos nemėgstų užduoties. Pausi tik vieną kartą. Negalima šokti pačion. Gerai. Žinau, kad šitą užduotį mane žudo, nes jinai paprastai užtrunka super ilgai. Gal šį kartą neužtruks. Tikiuosi, kad neužtruks realiai. Prašau, įkrisk į duobę. Krisk į duobę. Matau, jis įkrito. Aš jį vis dar esu, aš jį vis dar laikau. Palauk, čia, ai, reikia atspaminti. Šiaip man atrodo, man reikia susirinkti visas meškerės iš to često. Nepagalvojau to. Dubė yra ten. Gerai, aš jį užkabinau, nes dabar atsitemsim iki pat čia. Davai, šitaip. Beveik įkrito. Ir jis pajudėjo. Gerai, atsitempėmės iki čia vėl. Ir į duobę. Palauk, jis, man atrodo, jis pats beveik įkrito ką tik į duobę. Ką tik beveik pats įkrito į duobę. Ne, nu, come on, kodėl tu čia atėjai ant često. Nu, baik mane sekiu. Pasimiau 5 fishing rodus realiai iš GIF komandos. Šiaip buvau taip arti. Davai, įkris, kidu. O, įkrito. Gerai, pasaudžiam šitą. Man reikia pirmiausia per duris atsitemti į čia. Gerai, eik čia vidų. Gerai, palydėjai dabar, jeigu spėsiu užkabinti šį, būtų tobula. Jeigu spėčiau, spėjau užkabinti, spėjau, užkabinau. Okei. Okay. Dabar atvarom, ne. O jisai pats ką tik čia atėjo, kažkodėl tai.
O, įkrito. Ok, man atrodo, perėjau pabaiga. Visgi reikėjo man tik 2 fishing rodų. Štai ir mano mapo pabaiga, tikiuosi patiko. Ar patiko šis mapas į top 10 fan mapų? Kiek vertini? Čia yra drąsiai 10 balų mapas, realiai net nėra ką galvot. Gal ir numeris 1, realiai, bet nesu įsitikinęs, kadangi aš nelabai atsimenu dabar kitų mapų, kuriuos žaidęs. Ir mes galvom pamatyti šitą vis dar miestą, šitą žiauriai awesome miestą. Pustelk. Ir mes dabar esam spigdo režime. Hebra, čia yra drąsiai 10 balų mapas. O žiūrėkit, dar čia ale trasa turėjo būti, man atrodo, kažkur daugiau. Gal su originaliai norėjo daryti didesnį trasą, bet po to tiesiog pamatė, kad per daug pastatų reikia daryti. Na, prašau, bet kuriuo atveju mes dabar einam prie antro mapo. Na, štai mes dabar esam prie antro mapo ir čia prašyta paspausk mygtuką ir sužinok apie šį bloką. Labai nenoriu. Dabar yra informacija. Sveikas, sveikas į mano pirmąjį kurtą mapą. Mapas šiame bus 6 užduotis. Perskaitęs taisyklės, prisimęs daiktus iš čia, pradėk mapą. Mapą kūrė Domce 146 nustatymo taisyklės. Neuti game mod creative be reikalo, negrausinti baseity blok. Naudotis mapo klaidomis, ok. Gerai praleisti laiką. Ir turim dar stuff. Turim stuff ir... Pirmam lygiui, paspausim tokio, sužinosi apie šį bloką. A, gerai, gal žiūrėkit visgi reikia paspaus. Paspaudęs ar užlipęs ant šio bloko, tave teleportuos į lobby ar į kitą lygį, arba gausi info. Užlipęs ant šio bloko gausi spam point, o šitą tikriausiai žudo. Kaip pradžia. Perės lygį gausi mytuką. Kai mytuką padėsi ant terakotas, tave teleportuos į kitą lygį. Ir taip toliau. Gerai, pirmas lygis. Einam pirmą lygį. Parkour. Easy. Čia bus tikriausiai keli parkūro tiesiog lygiai. Nuo easy iki hard spėjų paprasčiausiai. Čia yra spam pointai šitie. Gerai. Parkour medium. Turim parkūrą, kuris yra... Aš ką tik bandžiau praskaipinti šuolį, realiai net nepastebėdamas. Ten man net ne ten šokti reikia. O ką dar ten? Nepalaukit. Ne, visgi man reikėjo šokti ant to bloko, kur... Gerai, šį kartą sugebėjau perėti kažkokiu būdu. Gerai, šitas yra spam pointas, viskas tvarkoj, einam čia, čia. 4 blokų šuolis miriau. Gerai, dabar jie galvos sutrenkimai paprasčiausiai, bet šitai vietai, manoma, realiai netyčia ir pašokti gali būti. Visgi ne. Šitaip, šitaip ir, man atrodo, perėjau. Sveikinu perėjus, eik į antrą lygį, gerai, einam į antrą lygį. Antras lygis, klausimanyje, spėlionė. Koks kurėjo nikas, domci 1-4 kažkas, gal 5. Bausmė, ok. Realiai, aš pamiršau, aš atsimenu, kad domcė, bet neatsimenu jau skaičių. 6 reiškia. Kokiame mieste aš gyvenu? Kaunas, Vilnius, tikriausiai gal Kaunas. Domo, aš jau pataikysiu nors vieną iš pirmo karto, tai gerai, 6, tokio atveju Vilnius. Kiek dienų yra metuose? 365. Kada vyko Žalgirio mūšis? 1-4-10. Kiek bus 5 - 5 × 5? Bus 20. Kiek bus 2 + 2 + 2 × 2 padalinta iš 2? Ši, čia bus tikrai 6, ok. Ir spausk. Sveikinu, eik į trečią lygį. Suras 10 redstone ir padėk juos ant glowstone. 10 redstone'o ieškom, ok, čia labai įdomus kambarys. Ta prasme, čia toks super sudėtingas kambarys, realiai tokio sudėtingumo kambarys su find redstone senai buvo. Realiai, ką tik prie tą mapę buvo žiūri didelis kambarys, bet ten nebuvo sudėtingas kambarys. Čia yra mažiukas ir sudėtingas. Gerai, radau jau 5, realiai, čia matau, tai beveik nieko. Čia gal torčius realiai ir praverstų, turim jau 6, turim jau 7, 8, man reikia sakė 10, galimai bus realiai ant to tilto kažkokio tai, jų, gerai, turim 9. Ir ar dar vieną rasime man tilto? Rasim, 10. Radau gana greitai iš tiesų. Gerai, darom šitaip, iškart nulenkiam svirtį, dedam ir mes perėjom. Eik į ketvirtą lygį, ketvirtas lygis. Find the button, pirmas lygis. Ok, turim ne čia. Jis gražina mane į pradžią. Dar good luck atsimin, kurį aš paspaudžiau. O rimtai, kurį aš paspaudžiau. Aš tą turiu 8, kad paspaudžiau, man atrodo. Arba šitą. Jis gražina grinai, žinokit, į pradžią ir aš pamiršiu po to, kurį aš jau spaudžiau. Gerai, ar šitas spaudžiau? Šitas negražina į pradžią, gal šitas? Gerai, čia vienas yra. O, rask, gerai, antras lygis rask. Ne čia. Bent jau čia manęs į pradžią negražina šitoj vietoj. Ne čia, ne čia. Gal šitas? Ne. Čia bus kažkur tikriausiai ant lubų arba kažkur bus paslėptas sunkiau. Jis nebus tikriausiai labai akivaizdus. Gal ir bus, yra šansas, kad bus. O tą laukit, bandžiau lyg ir. Ir tas gali būti, ne. Pamirštu jau, kuriuos bandžiau, nes aš tiesiog jau einu ratais, to nebandžiau, pasirodo. Trečias lygis, šitam turim kažką. Šiaip yra šansas, kad tiesiog bus pačioj pradžiai. Wow. Gerai, čia žinau, kad aš fuksu taip spėjau. Einam penktą lygį. Gerai. Vilnius. Drift be kliučių gauti valtį ir varom driftą. Šį kartą turim tiesiog, na, sienas spalvotas. Ne didžiulį miestą, bet žinau, kad didžiulį miestą padaryti yra labai nelengva. Gauti valtį. Man čia reikia pasirinkti naują valtį tikriausiai. Ok, imam kitą valtį. Ir driftą su kliūtim. Turim 2 skirtingas drifto užduotis, skliau, nu, iš dalies. Žinau, kad šiaip iš labai neblogas mapas, palei kol kas bent jau. Ir aš jau pabiškį realiai, man atrodo, judu link galas lyg ir mačiau čia arba galą. Mačiau čia galą, reiškia, per vienu momentu kamputyje išlipam, paspaudžiam, iki 6 užduotį ir 6, pasirodo yra 7 tikriausiai. O aš turiu 2 mygtukus.
Aš turiu 2 mygtukus kažkodėl tai. Labirintas 20x20, reiškia, čia bus keli labirintai. Ir aš labai nenorėčiau 100/100 surast. Ir klausimas, ar aš čia ieškau durų, ar aš čia ieškau mygtuko. Nes nežinau, pagal ką aš čia aš ieškau mygtuko gerai. Ir aš ieškau mygtuko 30/30. Ir tikriausiai bus paskutinis 50/50. Tiesiog jau dabar žinau, kad aš spėju, kad tai bus. Kad bus 3 labirintai ir paskutinis bus 50/50. Mes ieškom deimantinio bloko su mygtuku. Ir ar aš rasiu kažkur deimantinį bloką su mygtuku. Žinau, kad reiškia, kad yra akligatvė, yra potencialiai na, geri keliai. Kadangi akligatvė gale gali laukti. Realiai tiesiog deimantinis tas mygtukas ir aš nuėjau į pačią pradžią. Kažkur kada einu, tai tikrai. Man atrodo, ar čia prieš tai nebuvau šitoje vietoje, kur dabar esu. Gerai, 30/30 man kažkaip žymiai sunkesnis. O, radau, ok, spausk. O, perėjau. Visgi nebuvo dar vieno. Eik į pabaigą. Sveikinu perėjus mano kurtą fanapą. Tikiuosi buvo ne per trumpas. Įvertink mapą nuo 10. Pasakytumėte apie žemėlapį, kokios buvo klaidos, ar nori dar. Sėkmės gyvenime be YouTube. Realiai klaidų nebuvo. Jis, kad buvo per trumpas, nebuvo. Dabar prasme, jis buvo trumpas, bet jis buvo pilnas užduočių. Palydėję Hebra, man būna, kad aš filmuoju mapą pusvalandį ir man jisai susiredaguoja 10 minučių. Bet tokie mapai, kur gana greitai einasi, aš galimai gal filmuoju 10 minučių, bet čia būna gana mažai karpimo. Tai tad realiai žinokit, gaunas irgi beveik panašiai kaip 10 minučių na tarpas. Tačiau, kad trumpas mapas su ilgų mepų jums teoriškai atrodo bet kuriuo atveju gana taip pat. Na, ir žinokit, Hebra, aš tam mepui duodu tikrai 10 balų, vien dėl to, kadangi jisai yra geras. Tarsi, jis nėra toks geras kaip pirmas, bet pirmas mepas, žinau, kad realiai buvo vertas daugiau negu 10 balų, bet tiesiog, kad aš nenoriu eiti daugiau negu 10 balų. Galima pasakyti, būtų koks 11 balų mepas, kas kerta 10 balų ribą, nes ten buvo iš viso nesveikai geras mepas. Faktų mepas buvo tikriausiai ne tai, kad vienas geriausias, bet potencialiai pats geriausias mepas, kokius sužaidęs tai. Žinokit, sunku pasakyti, bet kuriuo atveju, žinokit, abu mepai gauna 10 iš manęs. Bet žinokit, visgi, kuris mepas laimėjo, gausite nuspręsti jūs, žinokit, balsuokite komentaro skiltyje, spausime laiką nuo komentaro arba pirmas arba antras mepas. Na, jeigu norite atsiųsti savo mepas, siųskite juos gmailu, kuris yra nurodytas aprašyme. Na, prašau, bet šiam kartu buvo tikrai viskas, žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo visi ir viso gero.